Sveikas gražuolis, šiandien nusprendžiu padaryti jums tokį trumpą video, turiu štai čia krepšiuką, užbandykiai, ten yra 5 lūpdažiukai ir nusprendžiu tiesiog pakaitom juos išbandyti, pasipliurti su jumis ir taip toliau. Bandau šiuos lūpdažius pirmą kartą, jau esu seniai juos gavusi testavimui, bet vis nepriejo rankos jais užsiimti. Parodau štai taip, kaip atrodo, čia yra Urban Decay užrašas, štai čia yra logotipas, na, o štai čia rašomos spalvytės. Pradėsiu nuo spalvytės Back Talk Comfort Matte, žodžiu, tai yra tiesiog lūpų dažai, štai išsiemu ir bandysiu ant lūpyčių, pažiūrėsim, kaip atrodo, pasakysiu jums savo nuomonę. Dažas pakankamai taip slidžiai eina per lūpas. Nesigilinsiu į kraščiukus jokius, kaip pasidažau ir ką, tiesiog žiūrinėsim pačią konsistenciją, patį lūpdažį. Kaip jūs vertinat? Aš vertinu, kad man tinka šis atspalvis, taip atrodo pakankamai kukliai, ne per daug iššaukiančiai, dantų šis spalvytė, nepasakyčiau, kad stipriai valintų, bet ir tikriausiai ne geltonina. Ką apie tai manote jūs? Duokite žinią. Spalva atrodo štai taip. Dar kartelį jums ją pademonstruosiu. Na, o patį atspalvį jau minėjau. Dar tiesa ant pačio lūpdažio čia yra štai irgi logotipas įmonės. Vertinu kaip smagų lūpdažiuką, kaipgi jis išsilaiko, aš tiesą pasakęs nežinau. Pabandysiu dabar padaryti. Na va, štai išsispaudžia, atsispaudžia, tikriausiai kaip ir daugumą lūpdažių, bet aš žinau, kad su servetėlė reikia visada sugerti tą pirmą sluoksnį ir po to lūpdažius laikosi daug geriau. Bent vieną lūpdažiuką pavalysiu štai kartu su jumis, kad matytumėte. Prabraukiu kartą du ir kaip matote, lūpdažio jau praktiškai ant lūpyčių nebėra. Taip, kad nusivalo jis lengvai, aišku, jis nespėjo turbūt taip tinkamai įsigerti per šią minutę, kai būna kiti lūpdažiai, jie tiesiog įsigeria, išdžius ir tada laikosi geriau. Tad negaliu pasakyti, kad galutinai laikosi prastai ar panašiai. Antroji spalvytė, kurią norėčiau su jumis išbandyti, yra Firebird Cream. Tai labiau bus turbūt kreminiai dažai, nes anie buvo matiniai. Štai taip atrodo šitą spalvytę, sakyčiau, tokia bordoji, violetinė atspalvi, vyšninė, net nežinau, tamsiosios slyvos tikriausiai. Na ir pabandome. O ant lūpų tokia labiau rožinė atspalvį. Per daug išsisukau. Ir dar dantį voštelėjau. Kaip manot? Kaip vertinat? Šiek tiek nelabai lygiai, bet kaip ir sakiau, čia ir daug aš nesistengiu. Aš su šituo pinimu ir su šituo jaučiuosi kaip Elenutė, žodžiu, su visu tuo stailu. Dažai tikrai yra kreminiai, bet nepasakyčiau, kad daug, daug labiau slysta ir panašiai negu praeiti. Vertina, kad man balina dantis, matote? Na, aš palvytę atrodo maždaug štai taip. Su šiais mano skaistalais ir su šiuo lūpdažiuku ir su sopinimu, tai aš vertinu, kad aš atrodau kaip matrioška. Bet pati spalva man taip atrodo ant lūpų labai gaivi ir taip norisi net pabučiuoti vat, tas lūpas. Tikrai patinka. Trečioji spalvytė Bing Bang Metal Last vadinasi. Štai bandau parodyti patį lūpdažiuką, kaip jis atrodo. Jis turi tokių kaip ir blizgučių. Tikiuosi labai, kad jums matosi ir kad tinkamai fokusuoja. O dabar į ekraną grįžtu aš ir bandau vėlgi pasidažyti. Tikrai metališka tokia, nežinau kaip pasakyti, metalik, va, spalvytė, nes ji tikrai taip blizga, žilga, netgi sakyčiau, galima uždėti ir ant kažkokio šiais lūdažio. Kaip aš atrodau su metalik spalvytė? Aš manau, kad su tokiu lūpdažiu įvaizdis turėtų būti tikrai toks labiau šventiškas ir kur būtų ir suknytė tokio pat po atspalviu ir tikrai tuomet viskas tiktų, viskas labai gražiai atrodytų. Sekantis spalvulencija yra 714 Mega Matte, tiesiog tokio raudono atspalvio. Žiūrėsim, kaip atrodys mano lūpytės, bet ar tik tai jis mum per daug
Oh my god. Su matiniais lūpdažiais, merginos, kas yra, reikia labai atsargiai nubrėžti horą, nes jie yra tokie kaip taisyklė pigmentuoti labai ir labai matosi linijos. Ką manote apie tai? Mrrr. Tikrai labai reikia kruopščiai nudažyti visas svečikes, kur trūksta to lūpdažio. Man atrodo, kad man tikrai tinka šis matinis lūpdažis, nes labai pabalina man dantis, visų pirma. Antra, pats atspalvis man yra jis toks sodrus ir lūpdažis be galo pigmentuotas, labai gerai brėžia. Kol kas man nesausina lūpų tikrai ir manyčiau, kad tai tikrai būtų tinkamas pasirinkimas, jeigu jūs ieškote kažkokio raudono lūpdažiuko, būtent matinio, kad gražiai atrodytum. Na ir paskutinis lūpdažiukas, tikriausiai šio sezono topų topas, yra violetinis lūpdažis. Pandemonium. Maždaug taip, Mega Matte. Ką aš manau apie save su violetinėm lūpom? Nežinau, man atrodo, tai esu šiek tiek ne aš. Dantis, aš nežinau kaip čia atrodo, bet man gyvai atrodo geltonesni negu šiaip yra. Pats lūpdažis yra kreminis. Tačiau aš manau, kad aš su tokiu lūpdažiu išeičiau, na, nebent kažkur į kažkokį teminį vakarėlį, jeigu mano apranga būtų violetinė kažkokia, kur derėtų atspalvis, nes kitaip aš jausčiausi nelabai gerai. Beje, vakar ir kažkaip mačiau prabėgom Jennifer Lopez kažkokį klipą, ten buvo su tokiu kostiumėliu elegantišku violetiniu, violetiniai bateliai ir būtent violetinė tokia atspalvio lūpdažis, violetiniai tokie šešėliai, bet neblizgus jokiais būdais ir tokie nestipriai violetiniai. Na ir ji atrodė tikrai labai gražiai ir aš kažkaip pagalvojau, kad vat vienintelis tikriausiai atvejis, kur aš pamačiau tą violetinį lūpdažį ir kuris man atrodo gražiai ir stilingai ant jos, neatrodo kažkaip pobaisiai, kad čia mes pasipuošėm maždaug Halloween'ui. Ar tai patinka vyrams? Galiu atsakyti, kad tikrai ne daugumai vyrų tokie atspalviai tikrai labai nepatinka ir aš turiu labai daug pažįstamų, kurie vat dabar komentuoja, būtent sako, kas čia per mada, kas čia per naujiena. Visos merginos vaikšto su violetinėm lūpom, atrodo, kad visos būtų primuštos, pridaužytos ir taip toliau. Aš sakau, nu jūs nesuprantat mados klyksmų, jūs nesuvokėt, apie ką aš šnekat, bet nu įtikink tu juos, ne? Taip pat merginos, kurios norite ypač seksualiai atrodyti, tai galbūt labiau tiktų raudonas atspalvis arba mažiau toksai ryškus, labiau prigesintas, bet tos, kurios norite stebinti, nueiti kažkokį vakarėlį, likti pastebėtos tikrai, bet kokia kaina, tai aš manau, kad violetinis lūpdažis bus jums kaip tik. Aš ar rinkčiausi, tikriausiai sakau, ne, nebent labai būtų priderinta mano apranga. Tai va, štai taip mūza atrodo su violetinėm lūpom. Aš prisertinsiu jums, kad jūs galėtumėt pakomentuoti, ką apie tai manote, kaip manote, ar tinka man šis atspalvis, ar jis negeltonina dantų. Na, tiesiog, kaip aš jums su tuo atrodau, ką jūs manote. Tai štai tiek yra sezono topų iš Urban Decay. Ir džiaugiuosi galėdama tai išbandyti, pristatyti jums, parodyti, kaip tie lūpdažiai atrodo ant lūpų. Na ir ką, iki sekančio susitikimo, mano gražuolės, ačiū jums už dėmesį, sakyčiau, mua, bet bijau prisiliesti prie rankos.